Penktadienio vakarą Kazlų Rūdos globos namuose įvyko net keli incidentai. Pranešama, kad viena 17-metė mėgino žudytis. Vėliau ji ir dar viena paauglė išvežtos į Vilniaus ir Kauno psichiatrijos ligoninės. Buvo gautas pranešimas į Kazlų Rūdos policijos komisariatą ir paprašyta atvykti į globos namus, suteikti socialinę pagalbą, nustatant augintiniams neblaivumą. Nuvykus policijos pareigūnams, dviems nepilnametėms buvo atliktas blaivumo patikrinimo testas ir viena iš jų nustatytas lengvas neblaivumas. Ir po to įvykio aplinkybės yra tikslinamos. Kas įvyko globos namuose, jų darbuotojai nelinkė atskleisti. Viena prieš kitą merginos norėjau pasirodyti ir tiesiog paauglysiška šeiliojimas. Aš nesureikšminčiau tokių čia įvykių, tiesiog paaugliai, jie yra visi sunkus laikotarpis paauglystė ir tiesiog pašėlo ir yra taip, kaip yra. Dar tą patį vakarą globos namuose gyvenantis 15-metis, kai pranešama vienai mergaitei trenkė per veidą, o kitą mėgino smaugti. Nepilnametis, tų pačių vaikų globos namų auklėtinis, galimai smurtavo prieš kitas dvi. Nepilnametis, 2003 ir 2008 metų gimimo mergaitės. Tos aplinkybės taip pat yra tikslinamos, renkama medžiaga. Jis trenkė tai kitai mergaitė, nežinote kodėl, kas ten per incidentas? Negaliu komentuoti, nes nebuvo. Mes padarėm viską, kad ištikrintume kitų vaikų saugumą. Toliau merginus yra gydytojų priežiūroj, o su vaikinu dirbo psichologas, laukiam vaikų teisių specialistų ir toliau spręsime, kaip toliau dirbti. Vietos valdžia dėl smurto globos namuose ir mėginimų žudytis didelės bėdos nemato. Nepasakyčiau, kad tai yra kažkoks ypatingas atvejis, kai jaunimas gyvena slaugos namuose. Tuo labiau, kad tas jaunimas susirinkęs iš atskirų savivaldybių. Tai nauji žmonės, kurie apsigyveno mūsų įstaigoje. Na ir tie smurtavimai, kalbant su įstaigos vadovu, mane informavo, kad nebuvo matyti išorinių žymių. Tai toks galbūt bandymas galbūt parodyti, kas yra viršesnis. Vis dėlto administracijos direktorius neatmeta, kad tokių atvejų bus ir ateityje. Šiandien didžiulė problema tai, kad sulaukus 15, 14, 16 metų, kai nei globėjai nesusitvarko, nei valstybinės įstaigos šiandien globojamos nesusitvarko ir jokių priemonių neįmanoma, tik tai gražu žodis, konsultacijos, psichologai ir iki ko mes daisim ateityje labai sunku prognozuoti. Tačiau socialinės apsaugos ir darbo ministerijos atstovai dėl įvykių globos namuose nelinkia kaltinti vien paauglystės. Gali būti susiję ir su paauglyste, bet kuomet yra pakankamai dėmesio, kuomet jo užtenka, kuomet nėra per didelės įstaigos, tai yra lengviau pamatyti, lengviau greičiau reaguoti ir užkirsti kelią. Įstaigoje yra kažkokių problemų, kurias reikėtų spręsti ir kuo greičiau, tuo geriau. Ministerija į globos namus kitą savaitę ketina siūsti specialistų komandą tirti, kokia atmosfera įstaigoje, ar pakanka darbuotojų. Jei bus rasta pažeidimų ir per numatytą laiką jie nebus ištaisyti, įstaigai gresia prarasti licenciją. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Kazlų Rūda.